Mūsų šeimoje auga 4 vaikai, 2 yra jau gerokai vyresni ir jau beveik išskridę iš mūsų lizdo, tačiau jie visą laiką per visas šventes ir per visą metų ratą visą laiką yra šalia. Kadangi auga mažesni, 6 ir 2 metų, ir tenka tiems didiesiems irgi rodyti ir pavyzdį ir vis kartu būti, todėl esam tokia didelė šeima. Ir iš tiesų esam netgi dar didesnė šeima dėl to, kad kai mūsų didieji buvo maži, mes tada įkūrėm savo mažytį darželį, kuris irgi yra šeima. Tradicija turbūt prakartėlių į mūsų šeimą atkeliavo pirmiausia iš toli, iš už jūrų marių. Mano 2 tetos yra vienuolės. Viena gyvena Lietuvoje, kita gyvena Amerikoje. Ir tai senais laikais, kai aš pati dar buvau maža, jinai siūsdavo figūrėles. Yra siuntus čia į Lietuvą tą seserį vienuolį prakartėlę tikrą, kurią jinai išsaugojo ir visiškai neseniai prieš 2 metus man padovanojo. Ir ta prakartėlė kažkaip prigijo, seniau mes jos net nelabai žinom, nei tradicijos, nei istorijos, nei nieko, tačiau jinai visą laiką buvo per šventes ištraukiama pas mus eglutė, bet ir prakartėlė būdavo šalia. Ir dabar, kažkaip prieš 2 metus, pradėjom darželėje su vaikais kurti prakartėlės. Prasideda adventas ir jie visi susiskirstė darbeliais grupelėm, kas velia figūrėlės, kas tik tai detalės kažkokias ar lipdo, o vyras tada jau turi su visą bendrą vaizdą padaryti, kad tiem vaikam iš tiesų būtų vienas dalykas ir įdomu, ir jų kurta kartu. Ir pasakotų tą visą istoriją, taip jiems yra lengviau net ir į tą panirti, įsijausti. Ir jie dabar tikrai visi žino, kokie prakartėlėje veikėjai ir dėl ko ta prakartėlė. Darbų varikliukas vis dėlto turi būti tėtis. Vaikai taip tikrai nesusigalvos, kad va čia darom kažką tai tokio, reikia užvesti ant kelio. Ir tada kartu pasirinkti kažkokių medžiagėlių, kažkur galima savaitgalį nueiti, šakelių pasirinkti, samanėlę vieną kitą. Tai vis dėlto reikia palaikyti tą idėją ir vaikams parodyti. Ir čia yra labai puiki proga tokia edukacinė ir savaitgalio praleidimo, kai vaikai žino, juos išsiveža tėtis į mišką, ne į prekybos centrą, kur viskas žyba tviska. Ir iš tiesų tai prakartėliai dabar reikia pakonkuruoti neblogai su visais prekybininkais, todėl vat per tą žaidimą, per sudominimą ir pabuvimą kartu su tėčiu. Nes jeigu pasakysi vaikui prakartėlę, jiem daug kam atrodys, jau ir nusipirkau, nes ir tai jau gali dabar tiesiog nusipirkti. O reikia įdaryti, eini į mišką, keliauji, nu vaikam tikrai yra įdomu. Ir paskui jau jie visai kitaip tą prakartėlę vertina ir netgi saugo. Nes iš mūsų darželį, kai buvom prieš 2 metus padarę prakartėlę, gyvūnėliai visada judėdavo. Žiūrėk, avytė kažkur iškeliavo, žiūrėk, jau Marijos nebėra, jie jau išsinešė žaidžia, bet jie žaidžia, jie jau yra tame toje istorijoje.